sakyti, tas sveikinti. Labas. Tai sveiki. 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 Atvykam prie ežerą. Bandysime pagaut karosą lyną. Praeitais metais šitoje vietoje puikiai sekėsi, bet vanduo dar šaltas, nežinau kaip sezonas. Jo, atstumas kažkur apie 22 metrus, gylis apie 2 metrus, dugnas visai dumblėtas. Įprastai lelyjų pilna čia, bet dabar dar kaip pavasaris tai nėra, tai bandysim atsidaryti. Galim priplaukti? Laisvai. Labą dieną. Kiek su diperiu bandot? Jo, prasiskenuoju. Prie žvejybę? Tai atvažiavau spotą. Mastau savaitgalį čia atvažiuoti. Tai su dugnėm kažką sakau pasišersiu ir praskenuosiu. Na, ką dugnas rodo? Nieko nerodo. Nei mailis nemačiau, nei kažko didesnio. Gražus dugnas. Toks biški minkštokas, bet tuštės. Supratau. Gerai, nesudyti. O šiai vietinas? Nu, ne iš šitą kaimą, bet netoli gyvenu, kas. O apie tinklus nieko negirdėjo? Dažnai žvejojo čia? Praeitą vasarą žvejodau, bet kad tinklus kažkoks viseniokas prie to liepto, man atrodo, bučių laikydavo. Bet, nu, apeit labai nėra kaip tas lieptas jau tragiškai būsenai, tai... O šiaip negirdėt būdavo, kad tokių tinklų ar panašiai? Gerai, ką, netrukdysim. Pašarui naudosim žvejos medienos skirtingais. Aš bandysiu su garlic traperio, o draugas su marsipanu. Ir žiūrėsime, kuris pašaras geriau suveiks. Aš žvejosiu štai ten. Draugas kažkur, ten kažkur gal 15 metrų, 10 tarpas tarp mūsų. Gerai. Einam ruoštis. Testuosime naujus mikrofonus. Pasakykit. Ar reikia neužmiršt, kad neįdark? Bet greičiau britkelnes prisėmsiu, jeigu jis nenukris. Gerai laiką. Pašaro pirmos įmušį, tada meškerą susidėsiu. Brinkto. Jo, teisingai matai. Nu, česnako atsiduoda. Česnako. Vandens temperatūra, tai kokie, sakyčiau, 9 laipsnių. 9? Jo. Pirmas drėkinimas padarytas, reikia palaukti. Galima meškeris pradės ruošti. Žvejosime vieną meškerį. Metas feederis, kita inlainas. Žiūrėsime, kas geriau pasiteisins. Kepsnė ant vienas. Nu, praeitą vasarą labiau pasiteisina boiliai. Realiai visi sugauti karos ir linai buvo ant boilių. Kad du lynus pagavo. Nu jo, bet vienas lynas virš 2 kilų. Man kažkaip pašaras. Ką tik stipriai nulyja kelias valandas. Žiūrėsime, kaip dabar čia seksis. Įpilam frakcijas. Kodėl? Mes turim likučių ir nežinau, kurios dėti. Išmest gaila. Išmest gaila. Būtent, išmest gaila. Pakenkt, nepakenks, ar padės irgi abejoju. Šiukšlės į maišelį ir nepaliekam po ežerės. Negražu. Ne kaip kiti. Negražu. Labai negerai, kai atvažiuoju ir šiukšlynas būna. A ne? Žino. A, tokia sistemėlė. Su adatėlė. Kabliukas 10 numerio atrodo. Labai ilga pavadėlė, aš specialiai nedariu šitam. Kaip vertini. Čia metas feederis. Tau reikėjo kažkur va tokį ilgį pavadėlį. Kodėl?
nes žuvis pasikerta, kaip paima boilį, kaip patraukia kito, tai kuo mažesnis, tuo labiau pasikers. Tau kažkur va tokia va reiktų. Pritrumpinsime. Nu va, susimėtė meškeris, laukiam kibimo. Pašarų naudojam va. Česnakinis, marcipanas, dzikai, slekai, boilių dėžutės, maišai. Bandysime pagaut kažką. Ant dugdinio labai mažai jaudėse, nutariam su plūdę pažaist. Porą kart kažkas pajudino, bet taip ir nenorėjo. Dar kokį pusvalanduką ir arba valandą ir vienos mašmurkės, jeigu nieko. Nieko nepagavom, žvejyba levai turbūt dar šalta, pirmą dieną tik tais biškai kaip šiltesnė. Reikės bandyti kitą kartą. Krauname šmutkės, varysime. Nepamirškit pasubscribint, palaikint, nes dabar kol kas tik tais kažkur apie 1% jūsų yra pasubscribinę. Tai būtų visai neblogai, jeigu paspausime subscribe mygtuką, dėkojame labai. Tai ačiū, viso. Peace.